Grupės Skaidars atstovas, vokalistas šiandien su mumis. Ir jis pasakos, kaip sekasi ruoštis Varom festivaliui. Tai kaipgi jūs gyvuojat? Ačiū labai, gyvuojam tikrai neblogai. Kaip ir visada, esam kupini entuziazmo ir laukiame pasirodymo pačiame blaiviausiame ir geriausiame šios vasaros festivalyje Varom. Kadangi jau scenoje grojame su šituo pavadinimu visi 15 metų, tai pristatysime dvi naujas dainas ir pagrosime geriausias savo kūrybinio repertuaro dainas skambėjusias per 15 metų, išskyrus vieną, ir jūs žinot, apie kokią dainą mes kalbam. Manau, ta pozityvi energija yra užkrečiama, netgi ir paniurę žmogus užsukęs į tą festivalį, galų gale užsikrečia ta aura, nepaprastai gera, galų gale ir gamta įkvėpia festivalio. Ei, hebra, Varom į Varo festivalį, mes pažadame jums užkurti gerą pirtelę, kaip ir visada su grupe Skaidars. Bus tikrai smagu, susitiksime vėl, priminkit datą. Liepos 1-3 dienomis, kur? Prie Pailgio ežero, kaip ir praėjusiais metais, bus gerai. Hmm?